kiekvieną savo vlogą čionais Lietuvoje, principe, aš visada montuoju namuose. Tai man jau tas atsibodo. Tarsi man atsibodo montuoti vienoje vietoje vlogą. Tai aš net jau namuose pradėjau keisti padėtį. Kartais ant vieno stalo, kartais ant kito stalo. Kartais einu pas brolį kambarį sumontuoti vlogą, tiesiog pakeisti aplinką. Šiandien sakau, vsio, varau į kokią kabinukę, nežinau, bet kur. Vis tiek penktadienis. Tai galvoju, gal į parką, nes mes parke turim gražią kabinukę. Objektyvas dar toksai pasimozojas nuo vakar žvejybos. Tai tiesą sakant, dabar einu kavinę sumontuoti lašišų vlogo. Tai jokinga tai, kad dabar, kai jūs šitai užžiūrite, jau lašišų vlogas įkeltas. Tai tikiuosi, jums patiko. Gal turite kažkokių pastebėjimų, nes manau, dar gali būt, kad iki vasaros gal išplauksim su Edvinu dar pažvejoti lašišų. Tokia smagi atrakcija. Ir gerai, kad tą kartą jau nebepykino, nei vimdė, nieko. Nors, aišku, teko vis tiek dvi tabletės išgerti. Vieną prieš išplaukimo, kitą po kelių valandų. Tai mane kas buvo, kad patraukė ne ant vėmimo, bet po to patraukė ant miego. Na, bet miegas vis tiek yra geriau. Tai aš ten pusvalanduką ar valandą nusmigau. Po to vėl atsigavę žvejoju. O čia nais, žvejoti draudžiama. Ta prasme, atėjau, kada aš pusę penkių, link penkių, dabar po aštuonių, aštuntą. Nu, bet jo, vlogas 32 minučių, ar kiek ten, kosmosas, čia turbūt vienas ilgiausių. Mano apskritai ilgiausias vlogas turbūt buvo draminė, jo draminė, kai turėjom net trumpą podcastą. Tai klausimėlis būtų, kas labiausiai patiko šioje kelionėje iki dabar. Čia tai visiškai bendrai? Jo, bendrai, iki dabar. Kas Skandinavijos kelionė? Jeigu taip jau labai psichologiškai atsakyti, tai laisvė. Laisvė. Kad gali mėgot kur nori, kada nori. Nu, aišku, ne bet kur, žinai, bet taip jeigu labai paėmus bendrai, tai jo, tai laisvė. Tai ten atrodo 34 minutės buvo ar kiek, o dabar čia 32, tai turbūt antras pagal ilgumą mano vlogas. In history. Tai visiems sakau, kad šitos kompiuterio baterijos užtenka dviem vlogam. Nu tai va, realiai šį kartą užteko vienam vlogui, nes buvau ir internetą pasijungęs ir 3 valandas beveik montavau. Tai taip gan ilgokai. Nes reikėjo daug atrinkti informacijos ir panašiai. Na, bet žvejyba iš ties įspūdinga buvo. Na, ir kad šaibu netaškyt kavinėse dėl maisto, tai mano gan firminis patiekaliukas. Špinatai, paprika, krūtinėlė ir ryžiai. Gerai yra. Truputis prieskonių, truputį dėjau, jokios druskos su jais. Na, bet jeigu vakar matėt vlogą iš žvejybos, tai mes to jau neįdėjau vlogą. Išsifiliavom visą lašišą. Nu va. Išsifiliavom lašišą, tai labai edis turi gerą aparačiuką, viską į vakumą. Porą gabaliukų pasilikau, gal savo įsikepsiu, gal su draugais įsikepsiu. Visa kita rūkyt, sūdyt, šaldyt, na, viską. Tai daviau senelį. Na ir kalbant apie žvejybą, tai truputį irgi domėjausi, ar Amerikoje tenais plaukiant Misūrio upę galima būtų žvejoti. Nes, nu, būtų truputį gaila ir keista ir liūdna, jeigu tokioje kelionėje, kai tu, nu, principe, 5 mėnesius praleidi upėje nepažvejoti. Tai kiek domėjausi, tai tenais eina tie žvejo bilietai, kaip kiekvienai valstybei atskirai. Tai tarkim, aš praplauksiu ten 6 ar 7 valstijas, tai nu, tada 6 žvejo bilietų reikia. Nors kai kuriuose valstijose galima su vienu bilietu pažvejoti. Tai va tas labai įdomu, nes ten yra tikrai tos įvairios žuvies ir viena populiariausia tai turbūt būtų šamai. Jo, šamų tai ten tikrai yra, kiek teko domėtis, tai na tai būtų, manau, įdomu, bet ta prasme, tokioje kelionėje va įtraukti nemažai tos žvejybos, to išgyvenimo. Šiaip aš dar užsiemu ir po vandeninę medžioklę, nardau.
žinokit, turiu du šautuvus, bet bus sunku ištraukti. Čianais yra mano deduko šautuvas, yra net metai. 1974, tikrai senas šautuvas. Realiai jos iš tų šautuvų pradėjau medžioti žuvį, mane dedukas išmokė. Dėja, jisai šią vasarą, kai iškeliavau kelionėje, mirė. Ir, nu, čia yra jo palikimas man. Tai pirmosios mano medžioklės būtent buvo su šitu šautuvu, šitu harpūnu. Po to aš nusipirkau kitą, bet jisai dabar užkrautas, tai nenoriu jo krapštyti. Tai jo, pagalvojus tokį dalyką dar įtraukti mūsų kelionėje, tai iš viso būtų kosmosas. Bet manau, gali būti, nežinau, ar tai leidžiama, nes asmeniškai kiek domėjausi, nu, tarsi Lietuvoje, tai yra tik tais 9 tie vandens telkiniai, kur tu gali įsipirkti žvejo biletą paprastą ir tenais medžioti, arba eina visi tie privatus tvenkiniai, tai tu turi išnekėti ir prašyti leidimo savininko to tvenkinio, kad tau duotų leidimo medžioti. Ir arba Baltijos dar jūrai buvo galima. Tai va, čia buvo mano tokia pati pradžia su šitų ginkliukų. Jeigu Amerikoje tas įstatymas leidžia medžioti žuvį po vandeniu, tau užsimti po vandeninę medžioklę, tai būtų žiauriai, manau, net verta investuoti, nusipirčiau tuvuką. Bet vėlgi, iš kitos pusės tada taip tu nepanersi, va tai va, plikas, nuogas. Nu, ne tas vanduo, ne tas klimatas, kad taip va, nardyti. Ir ne tas vandens skaidrumas. Tai principė vis tiek reikia kostiumo, hidrokostiumo, vamzduko, akvalango, antrosme, akinukų, švino kūnui, nes kai tu su hidrokostiumu, tai tavo kūną keli į vandens paviršių, todėl turi papildomai dėti švino. Na, aš noriu išlaukti pavasario šiltesnių orų, tai aš tikrai gal su Edvinu, gal su Vaidu lėksim panardyti, pašaudyti, pamedžioti. Tai tikrai padarysiu tokių vlogų, bandysiu pavasarį padaryti. Aišku, tas vanduo ten pavasarį dar būna 14-16 laipsnių, nu, tai toksai vėsokas. O vasarą, nu, kažkaip aš dingstu iš tos Lietuvos. Tai taip ir nuplaukia tos žvejybos vasarą, tos medžioklės vasarą. Na, bet gal išeis va, pavasarį panardyti. Na, ir Edvinas dar sakė, nori dar padaryti tokių kažkokių pamokėlių jūroje. Tai gali būt, kad gal ir dar išplauksime į atvirą jūrą pažvejoti lašišos. Nežinau, kaip čia bus, nes vis tiek jisai visai nepradėjo tą savo verslą jūrą LT. Tai nori daugiau reklamos, daugiau video, daugiau pamokų ir, na, jisai nori parduoti džiaugsmą žmonėms. Tai žiauriai smagu. Ir taip pat gal iš jūsų kas nors užsiemų po vandeninę medžioklę, būtų žiauriai įdomu susikooperuoti, nes tiesą sakant, Lietuvoje nu, šitas dalykas nėra labai populiarus ir labai daug žmonių galvoja, kad čia nelegalus, neleisnas dalykas, bet yra visiškai atvirkščiai, tiesiog, nu, tokia nuostata žmonių yra daugumos klaidinga. Tai jeigu kažkas iš jūsų medžioja arba nori pradėti medžiot su po vandeniu, tai rašykite komentaruose, parašykit man asmeniškai, tada bandysim kažką pavasarį suderinti, susiburti. Nes visgi man asmeniškai aš kai kaunietis ir gyvenu Kaune, tai tie visi leistini tvenkiniai, kuriuos tu gali medžioti, mes dažniausiai medžiojame Alaušo ežere. Tai čia vis tiek gaunasi nuo Kauno ten apie 180 km. Nu tai pirmin atgal suvažinėti, tai nu bet kokiu atveju važiuoju su nakvynė, pasiimi palapinę, panašiai, gamtoj. Na vis tiek atstumas nemažas, nemažai kainuoja čia suvažinėti, tai visą laiką smagu susikooperuoti ir keliese važiuoti ir smagiai praleis laiką. Tai gal iš jūsų kažkas tuo užsiemo, tu irgi medžioji ir ieško, kas kartu norėtų, tai žinokit, aš kas liečia medžioklę, tai visą laiką in. Mano kosmos šiaip 7 mm storio, tai bet nu gal čia kada sakau, va, reikės papildomai padaryti va tokį vlogą. Manau, jums taip pat būtų įdomu tokia specifinė sritis. Bet nu sakau, reikia išlaukti šiltesnių orų, kad bent vanduo būtų 15 laipsnių, bet ir tai prie 15 laipsnių tu nu kokią valandą pabūsti vandenį ir viskas ir sušalsi.
Na, bent aš jau. Nežinau kaip kiti. Tai va, tikėkite ateity tokių va vlogų dar. Ir viskas. Aš dar noriu pažiūrėti kažkokį filmą, nes dabar vlogą tiek montavau, aš realiai vakarais labai mažai kada turiu laiko, nes sumontuoju viską ir visio varau miegoti, tai noriu šiandien pažiūrėti kokį filmą, tai ačiū, kad žiūrėjot, jeigu nematėt, sakau, žvejybos vlogo iš vakar, tai būtinai pažiūrėkit, kas ypač žvejai, tai Edvinas davė žiauriai gerų patarimų ir, ta prasme, jisai tai ligonis, ligonis gerai, ta žodžio prasme. Tai ačiū, kad žiūrit, ačiū, kad prenumeruojat ir kaip visą laiką iki rytojaus.